Tiek Neptūną, tiek Lietkabelį anksčiau į finalą jau atvedęs treneris Kazys Maksvytis šiemet tą ir vėl bando kartoti su mylimos Klaipėdos ekipa. Lemiamų kovų metu strategas ne tik atsisakė Facebook paskyros, bet iš anksto paprašė ir šeimos supratimo. Mažiau tada esam pasiskirstę kažkokiais šeimos darbais. Paprašau ir iškart iš anksto įspėju, kad mažiau dalyvausiu tų pačių vaikų ar nuvežėme į darželį ir panašiai, nes šiokia tokia įtampa ir ačiū Dievui, kad žmona tą supranta ir pasiema didesnį krūvį tuo metu. Būna ir bemiegi naktų po labai skaudžių nesėkmių, tai jau geriau nepersivalgyt, nevartot per daug energetinių ir stiprių gėrimų, nes tada dar sunkiau vieną pernešti. Nusprendžiu pabandyti pagyventi be Facebook'o, kitaip, daugiau laiko skirti darbui ar knygos skaitimui negu Facebook naudojimui. Kol kas nesiskundžiu. Turbūt mano Facebook'o ratas pasidarė toks perdėtai didelis ir sukelia daug bereikalingų emocijų. Esu pritraukimas prie draugų, kurių nenorėčiau būti pritrauktas ir visur naudoja mano vardą, tai kad nusprendžiau, kad geriau išsitrinsiu. Neptūno sezonas kaip dramatiškas filmas. Komanda ne kartą atsidūrė ties kritinė riba, kai ją vienas po kito paliko komandos lyderiai, keitėsi vadovai, klubą kaustė finansiniai sunkumai, o ekipa nesugebėjo prasibrauti į Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtą. Neįtikėtina, bet po tokių bangų Neptūnas vis dar kaunasi dėl vietos LKL finale. Panikos gal nebuvo, bet visokių minčių buvo, ypatingai dar, kai nebuvo atėjusi naujoji valdžia, kai jeigu per metus, kaip patys žinot, pasikeitė daug direktorių, pasikeitė administracijos darbuotojai, netekom savo lyderių, taip kad kol dar nebuvo susistovėjęs tas jau dabartinis Neptūnas su naujais žmonėm, tai visokių minčių buvo. Bet, kaip sakant, stengiausi neparodyti savo minčių į viešumą. Ir toks netikrumo jausmas be abejo buvo, nežinau, net buvo minčių tokių, kad galbūt iš vis neimsi naujų žaidėjų, tik tai užbaigsim senais ar jaunimo, visokių minčių buvo. Kad treti išliksim, tai manau, čia yra gana neblogas pasiekimas, šansas yra ir kausime dėl medalių. Ypač skaudžiai sezono viduryje Neptūnui atsiliepė krepšininkų Mindaugo Girdžiūno ir Arno Butkevičiaus perėjimai į Vilniaus Lietuvos rytą. Kazys Maksvytis sako, kad tą žaidėjai geriau jau būtų padarę pasibaigus sezonui. Išėjo du klaipėdiečiai, kas liečia iš mano kaip trenerio pusės, tai buvo turbūt vieninteliai žmonės iš pagrindinių žaidėjų likę klube, apie kuriuos lipdėm visą komandos brandolį. Tai buvo traumuotas Kačinas, buvo jaunimas ir buvo Girdžiūnas su Butkevičium. Tai iš mūsų pusės, tai kaip tik mes liktai prie šitų žaidėjų lipdėm likusią komandą. Taip, paėmus jų asmeninės karjeras, tai jų šeimas, jie padarė viską, kas geriausia jiems. Na, bet išeidami, jie tuo pačiu, kaip sakant, sudaužė mūsų likusių čia, arba dar nesudaužė, bet galėjo pakenkti mūsų likusių čia karjeroms ir panašiai. Mano nuomonė, kad jie galėjo viską tą patį padaryti po sezoną. Be neįtikėtinai gausios apdovanojimų kolekcijos su jaunimo rinktinėmis treneris Maksvytis gali didžiuotis savo pasiekimais ir Lietuvos krepšinio lygoje. Strategas anksčiau išvedė į finalą tiek Neptūną, tiek Lietkabelį. Beje, Panevėžio CIDO arenoje po puikaus praėjusio sezono šiemet Maksvytis buvo pasitiktas ironišku panevėžiečių šūkiu. Meilė trunka pusantrų metų. Ta pareiškimą, tai žiūrėjau su ironija. Kažkiek buvo įdomu pačios rungtynėse, kai žiūrovai pasitiko plojimais, atsistojo ir rungtynių eigoje, kai teko palikti aikštelę dėl dviejų techninių pražangų, vėl tie patys žiūrovai, kurie plojo, tada jau atsistoja, mane išlydėjo su džiaugsmu. Jie dirba savo darbą, jie kuria kažkokią ažiotažą ir aš labai pažįstu tos žmonės, kurie tą daro, aš ančiau dėl to nepyks. Diskvalifikacinė pražanga, tai gal irgi buvo ženklas, kad tose rungtynėse tokia papildoma nervinė įtampa tarsi ir jautėt, ir gal tas visas furoras irgi patys šiek tiek išmušė iš vėžių. Taip, be abejo, kai jie į aikštelę visi atsistoja, Džordanos daina išeinu, atleiski, na,
bandai būti stiprus, bet pasirodo išmuša iš vėžių. Mažai kam žinomas faktas. Iš mažo Darbėnų miestelio kilęs Maksvytis prieš tapdamas treneriu dirbo visai ne krepšinio srityje. Pirmoji jo darbovietė šašlaikų kepėjas. Strategas sako, kad šioje srityje formos dar nėra praradęs. Na, ištraukit gerą perliuką, aš manau. Taip yra tekę dirbti vieną vasarą, buvo studentas, norėjau užsidirbti pinigų, yra tekę vieną vasarą dirbti šašlykų kepėjų, neslėpsiu. Tiesa, po tos vasaros nelabai net norėjau žiūrėti tą pusę. Turbūt, kai būna batsiuvys be batų ir panašiai, tai... Bet šiaip tai tenka karts nuo karto prisiminti įgūdžius laisvų laikų. Šašlykus, jeigu reikės kažkam, tai drąsiai gali kviesti ir padėsim. Klaipėdos apylinkės treneriui Maksvyčiui gerai pažįstamos nuo vaikystės. Neptūnas jam daugiau nei darbovietė, o Klaipėda brangus miestas. Daug laiko praleista čia. Nežinau, kaip baigti šitas sezonas, bet turbūt būsiu dėkingas likimui vien už tai, kad čia praleidau. Padėjau, kaip sakant, išeiti iš savo pasaulio, savo tėčiui paskutinį pusę metų. Buvau šalia jo, tai vien ta buvo paskata grįžti į Klaipėdą, o šiaip tai be abejo Klaipėda man svarbi.